praleiskime visą dieną su manimi. Tada aš vos atsikėlus ėjau šukuotis ir tvarkytis plaukų, bet čia iš veido tikrai matos, kad aš labai puikiai išsimiegojau. Tada truputį prasiblaškius, aš jau čia važiuoju su Autiku ir šeima į Palangą ir per žolinės. O čia šalia Telšių buvo mūsų trumpas sustojimas pavalgyti ar atsigerti arbatytės, kavytės ir aš čia laukiu. Taigi pačioje pradžioje mes varėme pasivaikščioti po Gintaro muziejų Palangos, čia parke, nes mums dar nedavė raktų į mūsų namuką, tai mes turėjom trainiotis dar kelias valandas. Ir tada aš belekai skaniai pavalgiau sušių. Aš labai mėgstu sušius, parašykit jums labiau sušiai ar pica. Ir labai skanu buvo. Čia aš čilinu su visais prie jūros, labai čia faina, aišku nebuvo daug bangų ir buvo toks oras, kur galėtų būti geresnis, bet užskaitau, nes nei per karšta buvo, nei per šalta, dar biškį palinojo, tai belegai super buvo. Atsimeni Virgio, kaip statėm. Kodėl aš dabar namuose sėdžiu savo, nes aš pamiršau realiai filmuoti video, bet aš papasakosiu, ką mes veikiam. Tai žodžiu, kai mes pabuvom prie jūros, mes paskui vėl varom vaikščiot, bet mes dar praėjom pro visą tą parką, apžiūrėjom tą Gintaro muziejų, nors mes realiai kiekvienais metais prie jo einam. Tai žodžiu, aš net room turą nenufilmavau, bet ten buvo toks kambarys, realiai kaip salon, didelis kambarys ir jame buvo atskiros 4 lovos, bet mes buvom tik 3. Tai aš kitą dieną pasikviečiau savo draugę ir ji visą dieną buvo su manim, mes beleką nesąmonės darėm. Dar fotkinomės, varėm kartu pavalgyt, vaikščiot, šį belekai prisivaikščiau, nes kai aš namuose būnu ir nėra ką veikti realiai, tai žiauriai nepatinka man, nuobodu, bet kaip pavyzdžiui Palangoje arba šiaip kelionė, tu tiesiog pavalgai, ten kažką užkandi, ten užsneksini ir varai vaikščioti visą dieną. Gerai, tu grįžti ten papietauti ar į kavinę ir restoraną, ten viską, bet tu daug vaikštai ir judi. Ir that's good, nes bent yra ką veikti. Žodžiu, su draugė, tai mes ten, kiek viską veikiam, ten ir varėm ant tų 3D ir ten jau 8D akinių ir realiai vieną dieną, kitą dieną ir žiūrėjom visus siaubo, tuos vaizdus. Pačiam pirmam tai buvo tokie atrakcionai ir ten mumis gazdino, tai realiai, bet ten mes belekai klykiam. Realiai visi girdėjo, jeigu jūs girdėjot kažką klykiant, Basanavičiaus gatvėje, tai čia mes buvom. Ir paskui kitą dieną, ten dar baisiau, ten apokalipsė, nors nebuvo ant tiek baisu, gerai mane ten su vandeniu aptaškė, net nesupratau kodėl, dar pagrėbiau už kojas, tai aš paklausiau tėčio ir draugės, nes jis kartu ėjo man tėtis, sakau, jumis ten grėbiu už kojas, tašklandu, sako, ne, ir aš tokia, tai man vieninteliai special effects, bet žodžiu, mes tada dar kaip, tą pačią pirmą dieną, tai ką mes veikiam realiai, daugiau nieko ypatingo. Tai realiai mes žaidėm dar Uno prie jūros, nes, tiesiog, mano dar močiutė varė nusimaudyti, aš tai nes šalta, aš tik žaidžiau. Ir realiai šiais metais visiškai nei upėje, nei ežere, nei jūroje nesimaudžiau, parašykit, kas irgi dar nesimaudė. Bet realiai tokia vasara, kad not so good. Tada varėm į Maksimą nusipirkti vakarienę, ten visokių snacksų. Aš jau buvau labai daug kartų pavalgęs normalus maistą, tai aš vakarieniai nusipirkau pieną tiesiog. Aš iš viso realiai litrinio pieną geriau. Tada bandelių visokių, ten šokoladų, whatever. Ir pažaidėm, tada truputį dar čia pasivaikščiot. Realiai taip ir baigėsi tokia diena. Jeigu jums patinka tokie video, aš aišku kitą kartą pasistengsiu ten filmuoti visą video, pavyzdžiui, Palangoje arba kur aš būsiu kitą miestą ir šiaip viską rodyti, o ne tiesiog paskui namuose pabaigti. Bet labai ačiū, kad žiūrėjot ir pasubscribinkit ir iki kitų kartų.